2, 3, 4. Vytautas Skripkauskas, muzikos mokytojas ir ilgametis operos ir baleto teatro, orkestro, simfoninio orkestro muzikantas. Norėdamas pasakyti savo pedagoginės veiklos istoriją, žinoma, reikia apie pradžią šnekėti daugiau. Būdamas ir moksleiviu, aš turėjau tokį norą viskam ką nors gero pasakyti, patarti, arba grupelę suorganizuoti kokią muzikantų, ar sportininkų, ar kokių dainininkų. Vis turėdavau kokią tai gražią, nesunkią, patogią, mažą idėją. Tai man tiesiog suteikdavo didelį malonumą, o aplinkiniams irgi tam tikrą įspūdį sudarydavo. Aš jau mokyklai grėbiausi tokios veiklos, kad skudutininkų ansambliuką suorganizuoti. Tai padaryta yra labai sudėtinga, reikia išmokyti muzikinio rašto vaiką, pačiam nedaug žinančiam, bet pats domiesi, kai kitą mokaisi. Ir aš supratau labai anksti, kad mokyt kitą taip pat gali, mokydamas kitą ir pats tobulėti. Tai yra tikras visų pedagogų gražus bruožas, kad mokydamas, suteikdamas žinias, tų žinių reikia turėti pačiam, reikia domėtis. Tai visą gyvenimą aš kaupiau į tą pedagoginę, kaip sako, pedagoginę kalniuką, kur susirenka tie visi geresni, įdomus žmonės. Iš jų daug reikia mokytis ir pačiam stengtis būti ir visais atžvilgiais ir geresniu, ir tobulėti. Ir tas priverčia žmogų susikaupti, visapusiškai mokėti, parodyti save ir savo duomenis pateisinti darbu. Tai su maestro Vytautu Skripkausku esam pažįstami nuo 82 metų. Jis tada vadovavo orkestrui, aš pradėjau dirbti. Taip. Per visus metus teko pakankamai aktyviai su juo bendradarbiauti. Manau, kad nepraėjo nei viena mokyklinė šventė be orkestro.
pučiamųjų orkestrų festivalis. Taip. Švedijos, Zalcburgo muzikos mokyklos, Kučinsko, vaikinio. O, matai, taip pat B. Skripkausko, va, matai? O, čia. Aikštėje dalyvauja. Iš Švedijos, iš kitų čia. Jūs nuotaikingas pučiamųjų orkestrų festivalio renginius. Maestro Vytautas Skripkauskas tai yra kilni įžydi asmenybė, puikus žmogus, taurus žmogus, šiltas žmogus, su kuriuo visada labai miela ir malonu bendrauti. Man teko ne kartą būti jų koncertuose, tikrai įdomu, geras atlikimo programos lygis. Pačios programos yra labai išmąstytos, įdomios, savitos ir tiesiog nepasibė, kaip tas koncertas prabėgo. Jaunimo jis labai mylimas ir gerbiamas, kadangi jis moka labai gražiai su jais dirbti, rodo jiems dėmesį, pagarbą, kultūrą, tiesiog jis jiems yra tarsi antras tėvas. Aš dabar tiesiog džiaugiuosi, negaliu suvaldyti savo džiaugsmą viduj, kadangi jūs dabar pradėjote groti. Jūs suprantat, visai kitas pasaulis, va. Bet jūs biškutį dar atsilikote, tos perėjimus. Reikia labai kartu. Jo, ir čia jie sušvelnino tą padėtą ir visą šitą pasidarė tikras grojimas. Čia ateis tikrinta, jūs jeigu taip grosit, tai sakysiu, čia profesionalai, supranti, groja. Kiek žinau, jo gyvenime svarbią vietą turėjo ir sportas. Jis yra buvęs Vilniaus Žalgirio futbolo meistrų komandos žaidėjas. Šioje vietoje taip pat sugebėjo realizuoti savo talentą ir gebėjimus. Tai ir labai, kaip pasakyti, sugebėjo save išnaudoti visose srityse. Jis taip pat yra dainų švenčių dirigentas, ko gero galbūt teks ir šiemet jam dar padiriguoti šioje dainų šventėje. Žodžiu, žmogus tikrai didis, įdomus ir be galo nuoširdus. Vytautą galiu charakterizuotis kaip žmogų, kuris geba prieiti prie kiekvieno žmogaus ir susirasti daug draugų. Pamenu repeticijos jo, ypatingai tuo metu, kai klestėjo orkestras ir buvo labai didžiulis, jis sugebėdavo visus vaikus pakviesti į repeticiją nuo 7:30, tie, kurie pamirždavo, kad vyksta repeticija, tai jiems kiekvienam paskambindavo, pasakydavo labas rytas ir pakviesdavo į repeticiją. Tai va, dabar vadovas pasižymė labai gerom organizacinėm, jis turi gerus organizacinius gebėjimus. Jeigu orkestras važiuoja į kažkokias gastrolės, tai mokykla to nejaučia. Jis pats viską gali suorganizuoti, gali pats surasti autobusą, surasti kas lydės, surasti kur bus apgyvendinti, sudaryti maršrutą ir visa kita. Man kaip direktoriui belieka parašyti sakymą, palinkėti gero kelio ir išleisti. Čia viskas yra dovanos ir žinai, iš kur tai galima nuimti šitą. Gal ir nereikia, bet čia vat vien žiūrint į tai, žinai, tų ženkliukų, va čia tai visur, kiekvienas yra susitikimas, išvykimas, čia yra labai, o 90 mokyklai, kai buvo 90, matai. Čia Erfurte buvom, žinai, va čia irgi Erfurtas yra, va ten žiūrėk, Švakė iš Erfurto, labai su Erfurtu daug bendram. Kalėdų senelio miestas Vilnius 97, ten viršuje yra laureatų koncertas, Joensuu yra Suomija. Jo.
Iš rytų šalies, ne iš